Kiekvienais metais spalio 2-ąjį šeštadienį minima pasaulinė organų donorystės ir transplantacijos diena. Šią dieną siekiama paskatinti žmonės sutikti būti donorais ir taip išgelbėti kitų gyvybės. Organų donorystės ir transplantacijos dienos išvakarėse Alytaus rotušės aikštėje, kaip ir kasmet, sužibo žvakutės organų donorams pagerbti. Minint šitą dieną mes propaguojam donorystę, mes kalbam apie tą donorystės naudą, ne tik tai pagerbim donorus, kur pavyzdžiui, aš esu transplantuota ir negaliu ne šitoj dienoj nedalyvauti ir nepagerbti savo donoro dėl to, kad aš turiu antrą gyvenimą, visą tą žodžio prasme antrą gyvenimą. Būtent, kad žmonės matytų, kiek yra svarbu ir kiek yra svarbu suvokti, kokia yra vertinga gyvybė. Gal tavo kaimynui, gal dar kažkam, tai būtent yra tos, kaip mes sakom, kartais net ir paskutinės dienos ir tu nežinai dėl ko. Gal jisai stovėjo eilėje ir negalėjo būti transplantuotas, tarkim, dėl to, kad nesutiko, nors buvo pats tinkamiausias donoras. Visoje Lietuvoje organų ar audinių transplantacijos laukia daugiau nei 400 žmonių, iš jų 30 vaikų. Dažniausiai organai yra inkstai, jų reikia šiuo metu 115, kasos ir inksto komplekso reikia 3, širdies 53, plaučių 6, širdies ir plaučių komplekso 4, kepenų 101 ir regeno 141. Pasak dializių skyriuje dirbančios alytiškės gydytojos Dalios Labukienės, skyriuje lankosi 26 inkstų nepakankamumu sergantys gyventojai. Visi tikisi sulaukti inksto. Kai dirbi, tai matai tiesiog, kaip emociškai jaučiasi žmogus, kuris yra dializuojamas. Ir jeigu jisai laukia to inkstuko, tai žinot, kiekviena diena jam yra vilties pilna. Kiekvienas skambutis telefono yra tarsi mintis, kad aš būsiu gal kviečiamas, gal atsirado tas donoras. Ir aš matau jų tą laukimą ir matau po to, kai jie grįžta jau transplantuoti, tai žinokit, yra didžiulis džiaugsmas. Mes tampam tarsi giminės. Tai mums labai. Ir matau, kaip pasikeičia jų gyvenimai, juk jie iš tikrųjų, tas gyvenimas pasidaro pilnavertis, jie nebeprikaustyti prie tos kasdienybės, kai reikia kas antrą dieną tau atvažiuoti ir atlikti tą procedūrą. Kai kurie yra jau seniai dializuojasi, kai kurie yra ateinantis naujai, ypač iš jaunų žmonių, tai yra viltis, kad jie gaus inkstą. Tai jie tokie yra viltingi man pacientai. O šiaip, žinoma, kiti tiesiog išeina į amžinybę ir viskas, nes tai yra komplikacijos tiesiog tos ligos ir mes nieko jau negalim padaryti, turbūt organizmas, kiek jis leidžia žmogui gyventi, dedant didžiausias pastangas, bet tai ne mūsų valiai dažnai būna. Čia yra džiaugsmas, kadangi yra porinis organas, tai jeigu atsiranda donoras, jis iš karto duoda du inkstus. Tai žiūrėkite, mes galim dviem žmonėm iš karto tą inkstuką pasodinti. Tai tas yra tikrai toks organas, kuris, kaip aš sakau, dvigubas organas. Ir jį gali pasidalinti, nes, kaip žinom, inksto užtenka vieno gerai dirbančio, kad žmogus galėtų gyventi. Man asmeniškai transplantuotas inkstas prieš 14 metų. Aš susilaukiau sūnaus po transplantacijos, kuriam 10 metų. Ir tai yra visai kitoks gyvenimas. Tai yra neegzistavimas nuo vienos dializės iki kitos, kuri daroma per savaitę 3 kartus, o džiaugiesi gyvenimu ir kažkam tai bandai padaryti kažką gero savanoriaudamas, kad atsidėkoti už tai. Pastebima, jog nemažai žmonių atsisako būti donorais dėl įvairių baimių, bet to, kas trečias, ketvirtas potencialus donoras netampa donoru, nes nesutinka artimieji. Per metus maždaug iš 100 potencialių donorų jais tampa tik pusė. Pavyzdžiui, šiais metais iš 85 potencialių donorų, kurie galėjo paukoti savo organus, donorų tapo tik tai 40. Kas susiję su ligom, tai jie truputėlį kitaip žiūra. Jeigu sveikas žmogus, jam sunku suprasti, kodėl mano artimas turi gulėti kapuose, o kitas džiaugtis gyvenimu. Bet vėl, matant reanimacinį prijungtą savo artimą prie aparato, jisai kaip miegantis. Ir atrodo, o galbūt ta viltis yra, o gal atsigaus. Nors transplantacijos daromos tik tai tada, kada jau būna smegenų mirtis, tai yra negrįžtamas procesas,
ir žmogus nebeprisikels jau. Ta akimirka, kai vyksta nelaimė, arba tada gaida gydytojas, profesionalas ateina tavęs paklausti, ar galėtumėt paukoti, na, nelaikas pradėti tada domėti šitą temą. Tiesiog žmonėms reikėtų nuolat tiesiog, kas kiek laiko pasidomėti, nepasiskaitinėti, matyti ir televizijoje, radijoje, visur. Nes ta akimirka dažnai mums tiesiog atrodo visa informacija, viskas susiblokuoja ir atrodo, kad mes nebežinom nieko. Ir yra tokių atvejų, kada, tarkim, artimieji turėjo organų donorystės savo tą kortelę, kaip pripažinimą, kad aš galiu būti donoras, o artimiesiems nieko nesakė. Ir tiesiog nebuvo paukota. Artimieji paskui netgi randa tą kortelę, apgailestauja, atsiprašo, kad jie nesutiko. Už tų žmonių donorų stovi jų artimieji ir jie turėtų suvokti, kad jie atlieka žygdarbį. Aš tiesiog iš tikrųjų šią dieną norėčiau perduoti tą žinią visiems donorų artimiesiam, kad jie yra didvyriai. Nes jeigu ne jų sprendimas, tai daug gyvenimų nebūtų nesitęstų ir daug žmonių būtų nelaimingais. O turbūt pagrindinis dalykas padaryti žmogų laimingu mūsų pastangomis kiekvieno, kad ir vienai. Jau 7 metus Alytuje organizuojamoje organų donorų pagerbimo akcijoje dalyvauja ir miesto savivaldybės vicemeras Povilas Labukas, kuris teigia jau yra apsisprendęs įsigyti donoro kortelę ir ragina tam pasiryžti kuo daugiau žmonių. Džiaugiuosi, turėdamas galimybę jau ne vienus metus čia atvykti, būti su tai žmonėmis, kurie dirba su tais, kuriems reikalingos transplantacijos. Ir tie, kuriems jau transplantacijos yra atliktos. Ir tas pabendravimas, pasibuvimas, ta popietė yra labai svarbi. Man atrodo, kiekvienam, kuris čia yra, ir mums primena, kad iš tikrųjų gyvenimas yra labai trapus. Viskas yra labai laikina ir iš tikrųjų priverčia susimastyti ir apie mūsų tam tikrus ateities sprendimus. Kaip mes elgtumėmės, jeigu atsitiktų tokia situacija, kada reikėtų priimti sprendimus. Ar mums patiems dėl savo artimųjų, ar diskutuojame ir kalbame mūsų artimiesiems dėl mūsų pačių. Labai svarbu, kad ir mūsų artimieji gerbtų mūsų valią, kurią mes išreiškėme, užpildydami donoro kortelę. Dar iki to skaudaus įvykio mes pasakome, kad mes sutinkame, mes norime. Ir visgi kartais būna labai nelengva. Tams pačiams šeimos nariams, kurie atrodo jau susitaiko su tuo, bet kas kartais išgyvena vis kitokį išgyvenimą, kai tu realiai susiduri su tuo. Tai, man atrodo, tokie renginiai mus turėtų dar kartą mobilizuoti, mums priminti, kad turėtumėm būti ryštingi ir nebijoti tų priimamų sprendimų. Ar jūs turite organų donoro kortelę? Šiandien diskutavome ir priėmiau sprendimą, nedelsiant po šito renginio, donoro kortelę užpildyti. Tai yra labai svarbu ir tą padarysiu nedvejodamas ir jau kai kitais metais čia stovėsiu, aš jau būsiu su donoro kortele ir tikrai pakviešiu tą padaryti ir visus kitus. Lietuvoje organų transplantacijos atliekamos jau 51 metus. Per šį laikotarpį Lietuvoje buvo 1905 donorai, po kurio nors organo transplantacijos šiuo metu Lietuvoje gyvena per 1000 žmonių. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.